Pigiausi kompiuteriniai žaidimai - eneba.com. Naudok nuorodą esančią aprašymę ir nuolaidos kodą LTU Republic. Tai sveiki, su jumis sveikinasi LTU Republic ir šiandien mes susirinkome pažaisti Cyberpunk 2077. Ilgai lauktas žaidimas, pastaruosius metus vien tik buvo apie jį kalbama. Daug hypintas, galbūt bus netgi overhypintas. Mano asmeninė nuomonė yra skeptiška ir aš iš tikrųjų nenoriu daryti jokių prielaidų apie šį žaidimą. Specialiai nieko labai daug apie jį nesidomėjau, nežiūrėjau. Norėjau pats patirti viską ir paskui pasakyti savo įspūdžius. Aplamai, kiek esu žaidęs futuristinių žaidimų, visais be išimties, man atrodo, teko nusivilti. Toksai turbūt panašesnis į Cyberpunk, ką galėčiau lyginti gal iš pačios atmosferos, tai būtų Watch Dogs. Watch Dogs tikrai buvo gan prastas projektas ir kiek jie jų beleido, jie vis tiek nebuvo geresni. Tai va, Cyberpunkas, kaip jūs žinote, tai yra lenkų žaidimo kūrėjų studija CD Projekt Red. Jie sukūrė Witcher 3, nuostabų žaidimą, kurį man pačiam teko epizodiškai žaisti. Jisai yra sulaukęs daug liaupsių iš žaidimų bendruomenės, tai labai tikimės, kad ir šitas žaidimas nenuvils, kad jis ir yra futuristinis, bet tikėkimės, jisai pakeis tiek mano ir kitų taip pat manančių žmonių nuomonę. Tai va, o šiandieną aš tikrai nebūsiu pirmas Lietuvoje, kuris žaisiu šį žaidimą, jau tikrai ne vienas Lietuvoje streameris žaidė Cyberpunk'ą ir streamino ir darė turbūt jau video, tai praeitą naktį parsisiunčiau, dabar yra rytas, parsisiunčiau žaidimą, buvo visokių update'ų, buvo daug bugų ir krešų ir iškart noriu pasakyti, kad šiame video taip pat gali būti visokių bugų, žaidimas dar tikrai nėra ištaisytas ir pamatysite, kad kartais žiūrint į veidrodį vaizdas persišviečia arba mirguliuoja, tai susitaikykite su tuo, kad bus nesklandumų ir aš jų tiesiog negaliu ištaisyti, nes tai yra žaidimo arba streaminimo įrašymo vaizdo programos problemos. O šį žaidimą galite nusipirkti eneba.com, galite panaudoti kodą LTU Republic ir gauti nuolaidą. Žaidimas Eneba yra tikrai pigesnis nei Steam'e, jeigu neklystu 4-5 eurais, tai tikrai galite sutaupyti ir gauti pilną žaidimo versiją savo kompiuteriui. Taip pat naudokite mano nuorodą esančią aprašymę ir per ten panaudokite paskui pirkdami kodą LTU Republic. Šį žaidimą žaisiu tik tai vieną epizodą YouTube'e. Tai reiškia, kad padarysiu šį pirmą epizodą, kelsiu jums, parodysiu, kaip atrodo žaidimas, šiek tiek pats apsižvalgysiu, pasižiūrėsiu, kas ir kaip su ko valgoma šiame žaidime ir tada tęsiu visą šio žaidimo istoriją savo Twitch kanale twitch.tv/LTURepublic. Taip pat paliksiu savo kanalą Twitch'o aprašyme. Jeigu dar kas nefollownat, užeikit, pafollowinkit, tikrai smagus community ten ir tikrai smagiai leidžiame laiką, tai užsukite, jeigu dar to nesate padarę. Ten tęsiu šio žaidimo serijas, bandysiu kiekvieną dieną pastreaminti, kažkiek pažaisti, perėti šio žaidimo, kadangi vis dėlto tai yra ilgai lauktas žaidimas ir didelis įvykis žaidimų bendruomenėje. Tai va, atrodo viską pasakiau, nieko nelaukime ir pradėkime žaisti. Na kągi, pradedam žaidimą, renkame sunkumo lygį, imam aišku hard, esam veteranai. Veterano merčą galite rasti LTURepublic.lt. Discount kodų nėra, atsiprašau, bet užeikit, merčas LTURepublic.lt. Žodžiu, mums reikia pasirinkti žaidimo kelią. Aš jau iš karto šitą buvau prasižiūrėjęs, tai neimsim tikrai Nomad. Galvau tarp Street Kid ir Korpo. Street Kid vis norės būti krūti bakurėlį ir mergaitis gatvėj. Aš galvoju, būsiu rimtas dėdė biznismenas. Korporacijoj būsiu kažkoks tai asmo susijęs su korporacijom ir mums dabar reikia susikurti veikėją. Gal kas nežinot, šiame žaidime galime netgi iš penšpilį keistis dydį, formą. Deja, šito čia nebus, nes yra užcenzuruotas, aš pasirinkau, kad cenzuruotų šitos dalykus, kad negaučiau banų arba kad man mokėtų pinigus iš video. Tai tie, kurie galvoja, kokį iš penšpilį LTU Republic pasirinks, tai šito nebus. Šito nebus, turiu jūs nuraminti ir nuliūdinti. Susikursiu čiarekterį po vienos sekundės. Nu ką, veikėjas sukurtas. Galit pasižiūrėti į šitą seks bombą iš arčiau. Nuostabus veidas. Tikrai 2077-aisiais dėtų visas. Va. Tikrai, 100%. Mums reikia dabar pasirinkti character skillsus, įgūdžius. Tai aišku, jeigu esam korp, tai būtų protingiausia dėti viską ant proto. Ir paskui, žinai, ten viską pabiškite, jeigu iš paskos kaip odega velka. Svarbiausia protas, o paskui kaip nors susitvarkysim. Žodžiu, spaudžiam Next, Biomonitor Panel. Tai va, parodo mūsų atributus, kojos piršto antspaudas. Korpo. There is no such
thing as fair game, only winners and losers. Tai va, kaip ir tikėjausi, korp bus tie žmonės, korporacijų žmonės, tai tie tokie suski bus, kurie daro visokius negerus darbus, apgaudinėja, backstabina ir taip toliau. Tai, tai va, busim tokie. Man šitas labai turėtų patikti ir turėtų būti įdomu ir jums. Tai ką, po milijono metų laukimo ir atidėliojimų mes spaudžiame continue ir pradedam cyberpunką. Aš kadangi šitą pradžią biškiau buvau žaidęs, kadangi reikėjo susistatyti grafikas, tai veidrodį niekad nebuvau susikūręs tokią veikėją, kad matyčiau. Atkingai atrodo. Žodžiu, mes esam prieš veidrodį. Kažkokiam pastatė, sakau, tik tai šitą dalį buvau pražaidęs minutės trukmės. Sivėjame nuo streso mūsų veikėjas. Employee NC770416. Kaip Anglijos fabrikė beig. Tai va, Cyberpunkas, kaip ir kiti naujausi, populiariausi žaidimai, taip pat pasirinko šitą dalyką su atsakymų pasirinkimais, kas yra labai sveikintina. Tai bus įdomu. Tikrai bus įdomu, kai galėsime pasirinkti atsakymus. Nu tai sveiki. Turi problemų? Čia kaip iškelyje du. Ar kokį žaidimą? Turi problemų? Mafija. Aš negaliu žiūrėti jo tą veidų. Žodžiu, čia kažkoks Jake'is mums paskambino. Draugelis turbūt. Žodžiu, baigiam su jo šnekėti. Pradam žaidimą. Welcome to Cyberpunk 2077. Let's go! Tai va, toliau šito žaidimo aš nejau, praklausiau tą pokalbį tam, kad susitvarkyt grafikas ir tai buvo viskas. Tai va, okei, okay, einam. Čia raudono, čia kaip suprantu, tas bachurėlis užėjo, čia yra žalia, gal galim praeit? Nu tai sveiki! Mergaitė, gal cigariuką pavaišin? Oi, tai ačiū, ne tai ačiū jums labai! Mergaitė, gal ir jūs galėsit dar vieną paskolinį. What the fuck, jūs tūlikėt, rūkot? Aš nesuprantu, 27-7 nebegalim normaliai parūkyti viešoje vietoje, aš nesuprantu. Ot nusirito gyventi. Gerai, atsiprašau, aišku. Nepykit, netrukdysiu iš jūsų. Einam, leave bathroom. Ai, mums čia buvo misija išeiti iš bathroom. Okei, okay, job objectives, mums reikia eiti į Jenkins ofisą. Ir dabar reikia varyti į liftą. Kai matome... 2077 žmonės be kaukių, koronos nebėra, tai šiek tiek vilties teikia. Arba visi yra robotai ir nebėra virus. Nebekabina virusai. O čia Jenkinsas. Jesus, I'm sorry my boss. Pramiegojau. Tai va, Hebra, jeigu matėt, pradžioj buvo toksai lagas ant veidrodžio, tai apie ką ir minėjo, kad ne visos klaidos dar yra žaidime ištaisytos, tai kaip ir sakiau, neišsigaskit, jeigu bus panašių dalykų. Wow, čia galim kiekvieno pokalbio klausyt. Atrodo, lyg tai gali su kiekvienu veikėju kažkaip tai kalbėtis, jų klausytis, tai jie visi kažką daro, nėra taip pat kaip per GTA nėra. Tok. Ai, tipo, okei, matrica, ne? Supratau. No problem. Šiaip žiauriai, kul eini ir kiekvienas žmogus kažką pasako arba atsako arba galėjo pokalbio klausytis. Žiauriai, kul. Greetings. Nice. Kas tu? Ai, va. Nesu kiekvienu gali ištikėtis. Ok, einam pas bossą, jau pyksta supervisoris mūsų. Jau netaip viščiukų sukapojam. O, scanning. Čia jau tikrai virusų skanoja. Nu tai sveiki.
Ai, atsiprašau. Atsiprašau, supervisor. European Space Council. Mhm. Just as we thought. Mhm. Mhm. You know what to do. Start now. Mhm. What the f... What? Bet tai tipo nieks nemirė, taip visi atrodo, kad elektrą atjungi. Taip visi kai robotai mirė, ne kaip žmonės, ta prasme. A deep clean after the shit Frankfurt dumped on us. As we agreed, I got rid of the problem. I told you to resolve the problem, not massacre the European Space Council. Do you understand what the cover-up will cost? We would have lost the license. Now we gained a week. That's a win. Path of least resistance always. No nuance has you written all over it. We're not done talking about this. Okay, nu čia dabar mes nieko nesuprantam, nužudė kažkokią tai tarybą Europos kosmoso, tai nežinau dėl ko ir kaip. Aišku, čia dar mums dabar nepaaiškins taip greit. Heavy work long together. Always, meaning how long? Before Night City, we worked on an assignment in Osaka. 2 years of subterfuge. Mm-hmm. She spent them digging a trap for me. When she became director. Tai kažkokia bitch, čia kažko nesutinka su juo. Ir su ja dirbo ten kažkur. Prieš tai Osakoje. But she won't pull the trigger because she needs me. Kaip suprantu, viskas dar ir 77-ais normaliai į trasą eina. Fight and conquer. Effective strategy. Effective. What would you do in my position? You need to defend yourself. You have to defend yourself. Remind Abernathy you're not her doormat. You're right. Reikia nebūt, kaip sakant, kilimėlių padams nusivalyti. Turi respektinti save. Apgink save. Būk alfa. Ką jūsų nemoko, nėra airino, tipo 77-ais, nu čia jau liudesys. Kas čia? Take a shard. Data shard? Čia tipo fleškė į galvą? Nice. Nice, vat taip aš ir noriu gyventi ateityje. Trauma team card, names of her closest associates. Driver, chief of security. Lover, lover's husband. Everything. What? Use it, and make sure Abernathy won't be a problem anymore. Make sure Abernathy won't be a problem. You said it. I need to defend myself. I know. And if I refuse? Jeigu aš atsisakau ją, tipo, nužudyti? Aš kaip suprantu, ją nužudyti? Don't ask stupid questions. This isn't a request, V. It's an order. We seem to understand each other. Oh yes, of course, my man. Can't go wrong with cash. The transactions are traceable. Paper disappears as soon as you spend it. Nice. What can I say? What can I say? Senas geras popieriukas, nesusekamas. Kaip suprantu, bitkoino nebus 77-ais. Viskas gerai. Pasaulis toliau sukasi. Nice. I think we're clear. Good. Viskas pašnekėjom, supervisory. I'll await your report. And good luck with it. Okay, tai... I have my AV waiting outside. It's yours. Supratau, Jenkins. Jie čia jums labai. Žodžiu, tai kaip suprantu, mes nužudėm tą tarybą, kažkokia bitch buvo nepatenkinta. Dabar mums reikia bosas, kaip sako, nori apsiginti. Nu, nori būti už duhelį, tai reikės tą paną, man atrodo, nudėti. Can switch between active job objective with Z. Ai, taip tipo, kad žymėtų, nice. Need your help. Need your help, Jack. Got some biz. Always biz with you, mano. Talk to Jackie. Mums reiks su Jackie pašneikia. Nu, tai jau praskinuokit, praskinuokit. Pala, ką? Corpora. Read the report. Kodėl? Ai, nu čia jau pirmieji bugai, supratau, no problem. What? Čia mes vairuosim ar mumis čia, ar čia Uberis? Nice. Kad ir kas čia yra, tai nice Uberis. Uff. Destination, Lizzie's bar. Tai galim šampanezo paimti, va? Apie ką mes ir kalbam, broliai, brolyčiai, draugužiai. Va, o čia gyvenimas.
O čia tai gyvenimas. Uberį, jis sėdi savo, pasiemi šampanezo, nealkoholinio, aišku. kaip kitaip. Ir tada skaitai naujienas. Ai, čia toks tipo miestas, ne? Nu jo, yra. Yra to aukščio ant pastatų. Čia kaip... Wow. Matėte, jau bugas buvo. Nežinau, kodėl Steam'o rodo pačiai. Žodžiu, taip yra naujienas, o dar sako apie tą tarybą Europos kosmoso, kad išsitaškė. Šiaip visko nepraklausiau, tai galiu klysti. Okay, kas čia skamba? Life coach. Yes. We weren't scheduled to connect till the end of the week. Quantified Satori received notification of a somewhat troubling biometric reading. I felt I should call. Is everything in order? Everything's dandy. Things are dandy. Everything is. Pirmą kartą girdžiu, bet okay. Gali būt fabrike vis dėlto dirbu, ką aš ten anglų išmoksiu. They'll soothe and lift your spirit. I know this. Tai life coach paskambino mūsų gyvenimo treneris, trenerekas. Čia toks kaip asmeninis prižiūrėtojas mūsų, kad mūdą pakeltų, motivacijos duotų. Nu, toks bachurėlis. Galim dar vieną drinką, kažkaip sausą ant burnos pasidarę. Norėtų ant antros kojos vis dėlto žengti jau. Šiaip maloniai skrendam. Tikrai maloniai taip. O, reklamėlės neblogos. Kaip sakant, labai laukiu ateities, jeigu tokių reklamų daugiau bus, tai čia Plakiek, kiek metų iki 7-7? 5-7, ne? Jo, 5-7 plus 2-4. Oh my god. 8-1? Quick maths! Nemanau, kad pavyks. Nu, nebent robotų padarys mane, tai jo, tada easy. Kad tokią reklamą pamatyčiau. Okei, okay, užsidaro duris, negaliu išeiti. Žia, tak? Aš nenoriu kovot. Va, viską galim be pykčio gyvenime išspręst, mėlyjei mano žiūrovai. Nereikia konfliktuoti, viską galima pasakyti žodžiu. Keep an eye on my AV. Keep an eye on the AV for me, will you? I don't get paid to do that. I don't give a fuck. I'm not a scratch on it when I get back. Welcome to Lizzie's. Welcome to Lizzie's. Čia kažkokį barą atvarėm, tai turbūt pas tą Džeki. Jo, taip ir yra pas Džeki. Džekis toks jau čia bus toks. Ne, toks prie tūso žmogus. Va, tai viskas aišku. Iš karto tiem teisingą vietą, iš karto jau matau. Galim pakalbėt. O, atsiprašau, Jėzus Marija, jau žvilgsniu nužudė iš karto. Čia kaip matau, ponai jau po trečio laino. Iš liuchinėlį atvarėm, kaip suprantu. Kas čia? MK1. Nu, paimsiu duodą, tai paimsiu. Nu, zdarova. Gal galima paleisti kastyti skerbėdį, saka lėlėk? Ne. Nu, reikia tie jūs naker. Gerai. What? Nežinau, ką čia mes padarėm. Okei, šiaip įdomu pasivaikščiot. Zdarova. Ai, ką žinau, Džekį ieškau, nerandu, kur surasti. O, atsiprašau, ponai ir ponios, nepykite. A, girdi, Džekį, ja, niponėl. Okei, čia naisim kitą kartą. Džekį, kaip man pas tave nueit? Ai, galima tiesiog nušuokti. Paprastai, klasika, nereik laikyti. Nu, zdarova, Džekis, nu tai 100 metų, privėt. Oi, ačiū. Sveikas.
I got sparks flying between the Valentino boys and Maelstrom. Eddie's there for the taking, as long as you don't get flatlined. You know how it is. Can't complain, but we ain't here to shoot the shit about me. We hear about this problem of yours. No, no. Data shard. Have a glance. Nu tai duodam, tai pasitikėmės jo. Wow. Imk, fleškį. Viper, Patriot Viper, galit nusipirkti gerų flešų ir ramų, SSD diskų, hebra. Remėjai, žinokit, super produkcija, va, galėsit galvą įsidėti flešą ir viską matyti. What do you think? Won't come cheap. It'll have to be done on the sly. No trail. Hard Eddie's only. Okay. Got the money. No problem. Full crew job for sure. Techie, maybe two. A runner with a gold-plated brain. And a driver with wheels from hell. Ne, aku nesuprantu. Not to mention. Čia kaip suprantu komandos, kokios reikės šitam darbui, sako, bet nesuprantu, ką kiekvienas daro. Nu, tik tai hakeris suprantu. My trigger finger to zero this lady. Aš tikiuosi, kad tą patį supratau, ką ir jūs supratau, ką jis ką tik pasakė. I thought I couldn't count on you. I need someone... man reikia, kad kažko galėčiau pasitikėti. That's why I need somebody I can trust. This ain't no delicate situation, Hermano. It's a hit job. Plain and simple. Tik jūs suprantu, čia hitmano reikia tiesiog. Okay, maybe you don't. This isn't a professional request I can refuse. But I can. And I am. You should too. Okay. Now, what do you say we liquor up and talk life? Oh yes! Pakelkim, pakelkim, taurės. Double tequila with grenadine and lime. Of course! No problemo, hermano! Pakelkim, taurelo! You raise a glass to your mama, your hermana. The mamacita you meet in the bar. Mamacita. See a damn thing. Yes, brother. Nice. Galim pakartot. Pas mumis po vieną nieks neima čiopkė. Sold your soul to those Arasaka fuckers. Today, they got you to zero somebody. Tomorrow, they'll get somebody else to zero you. Tai kaip suprantu, zero you tai tiesiog nužudyti yra. Those are the rules, taip jau yra. Those are the rules, Jack. Wanna be top? Gotta have some skin in the game. Yeah, but you're not on top. Saburo Arasaka is. And you're the pendejo who keeps him there. Work for yourself, live for yourself. That's the only way. Mm-hmm. Maybe someday. But for now, I'm still well within their reach. You'll always be within reach. Always Hey, you lost? Whoa, V, is that right? Don't believe it, Matt. Did Jenkins send you? Don't believe I know you. You don't, but we know you very well. Jenkins assigned you a task today. You'll share all the details with us. Who are you again? Name and department again? Didn't quite catch it first time around. Fuck. Ką jau čia hakina mane? Your access to company networks is hereby revoked. In 2 minutes, any company cybernetics in your possession will cease functioning. Give us the data you received from Jenkins. This will conclude termination procedures. What the hell did you find out? That is not your concern. The data, now. Nu tai atiduot, turim čia nėra kito pasirinkimo. Information's on the shore. Smart choice. O tai kas čia per bičiukai? We done. With the formalities? Yes. But I think Abernathy would gladly up our fee for ridding her of a piece of rot like you. Stand up, you're coming with us. Arasaka, agent, tai čia iš to... I think you fellows might have forgotten just how far from home you are. Čia ta pati kompanija, tik tai... I'm sure this body is your style, let alone a healthy option. Get out clear. Is that a threat? You start shooting, maybe we join in, huh? Before you know it, somebody might die today. We
have what we came for. It'll do for now. Nu, kaip suprantu, įvarė į kelnes, nenorėjo jie fightin' čia, kovot. Tik nelabai spėjau suprasti, iš kur jie atėjo, kažkaip, ar jie nepasakė, ar nespėjau perskaityti, tiesiog neužmačiau. Kažkam mis hakino tikrai ten, jau matęs iš ekrano. Va. Not sure I can breathe. It's like when my little primito was ditching drugs. Nasty chills, trembling hands, cold sweat and dry heaving. Yeah, sounds about right. Hey, should I get you to a ripper? Or, I guess, maybe trauma team's on its way. Just need to catch my breath. I lost everything? TT policy's gone, Jack. So are my biochem controllers, company pad. I mean, they've seized my bank account. Not frozen, seized. Jesus, these fuckers move fast. Sure you feel okay, though? I mean... Give me a minute. Get my shit together. That'd be that, Jack. Just lost control of my life. Completely. I'd say you got it back. You couldn't say no to them. So they said it to you. This is a turn for the better. You'll see. Besides, you haven't lost everything. No, Jack, I did. I lost everything. Access to intel systems, my pad, car, contacts, every shred of credibility. At least you still got the eddies for the hit job. Probably some fat-ass chunk of cha-ching, just right for a new start. That's right, fool. Buckle up. Hey, you hearing all right? Don't look so hot. Wake up, samurai. V! Kas jam pasidarė? Your new life starts now. It starts now. Tai kažkaip tipo jo šita asmenybė pasisavino, viską ištrynė. Jis dabar jokių kontaktų, nieko nebeturi, kas jam priklausė. Buvau pamiršęs, kaip atrodo. Very nice. This is a flash is going. Čia kaip suprant toks intro į žaidimą. Okay. Kažkoks žiauriai random traileris čia buvo, net nelabai iš tikrųjų supratau, ar čia intro buvo ar kaip, bet labai klaidinančiai kažkaip. Ir dar ta muzika tokia lieva. Eik, tu na, praleidau po kiek čia metų mes. Eina, savo, praleidau po kiek čia metų mes. Nepaskaičiau. Na taip, pabandom tą tutorialą, kad pamatytų žmonės, kaip čia kas atrodo. Pabandom, praeinam. Vis tiek paskui grybausiu, jeigu nepraeisiu.
O, privet. Oh my god, kaip creepy. Yeah, no problem. No problem. This course is designed to reinforce your fundamental combat abilities and hone your reflexes. Okay. The skills you gain here will help you survive, even excel on the battlefield. Mhm. I will train you to... Gerai, skip ahead, aš šitas neklausysiu. Hello, hello! But they clearly got drill and drop. Gerai, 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 prasukam. Einam iš karto. Move! Combat basics. Let's go. Nu, tai ką, pasidubasint reikėsi. Ok. Oi, čia tikrai pats geriausias esu. Kaip sakant, veteranų veterano šaudime. Face clan, contact me if you need me. Ai, biški judantis dabar, ne? No problemo, Hermano. Amigo. Užsitaisyt klasiką. Nu. Zajabimba. Brrrr. Ai, cover? Continue. Tai coveris taip ir... O. Kaip sunkiai nusišauna. Okay. O tai kaip coveri, tiesiog su C? Nice. Kas čia? Ai, čia bandažai jaučiu kažkokie. Nu... Panašiai, susileidom vieną į vieną. Ir iškart geriau. Okei. Oi, nu tai sveiki. Blamba, čia kaip sunkiai, sakyčiau. Nenori mirti. Kad tu nepataikai, brolau. Headshot, nu. Bet čia tai bus sunku jaučiu kažką nušaut. Kosmosas. Nenori mirti nieks. Maloniai šaudas, nemelos. Tikrai neblogai. Ką varam toliau? Combat basics done. Hacking. Very nice. Ai, vienas iš keturių čia. Okei. Iš viso reikia 4 treningus praeiti, ne? Okei, taba. Ir mes čia skanuojam. Tai hacking. Ai, yra serveris. Explosive. Hazards highlight in red. Sorry, kad kariai pusėms ne viskas matosi. In red, hackable objects green. Objects useful in other ways are highlighted in blue. Okei. Tai green mes galim įsihakinti. Tik tai, kaip mums tai reikia padaryti? Nežinau. This training module will teach you how to work a little hack magic on the screen to distract the guard. Causes a device malfunction, pings the target, reveal all people devices. Tai mums šitą reikia. Nu. Du ramus kainuoja, turim du ramus. Bet kodėl taip ilgai? Distract the guard. Ai, tabą reikėjo. Oh, shit. Va. Eik tu na. Again. Restartas. Supratau, kaip reik. Atsiprašau. Tai spaudi, mums reikia distract. Spaudi F. Tada brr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 
agents. Good. Now take him out quietly. Ir ką spaust? All yours. Take him out. F. Grab. Ir gali kill ar non-lethal teikt. Kill, aišku. Ką mes čia atskinsimės? Nu va, sulaužim. Sulaužim. Especially the dead kind. Ai, tipo, negalim palikti kūnų. Okei, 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 okei. Dumping bodies. Nice. Very nice. Smart. Čia kaip Mario žvaigždutė buvo. O ką čia dabar? Sneak up. Nu, done. Ai, tipo, iš karto, iš šaldytuvo. Nice. Okei, okay. Man patikti, man patikti.
to ir tikiuosi iš šito žaidimo. Have fun. Nu, įsilaužėm į kamerą. Quick hacking more complex scenarios, more advanced quick hacks allow you to environment or enemies to your advantage. Ok, tai mes galim... Kaip dabar žinot, ką pahackint galim? Nieko nėra aplinkui. Breach protocol. Breach protocol. What? To upload a daemon, you must recreate its code sequence by selecting characters from the code matrix. The characters will be visible. What the hell, čia mes tipo jį perimt galėsim? Sequence required to upload. Select 55 from... 55, tada čia BD. Ir 55. Now, detonate the grenade. What? How? Ai, nu. Bet tai čia nereikia 8 ramų. Ai, aš vėl pamiršau tabą atspaust. Bam. Self-destruction. Holy shit. Ok. Man patikti. See? Just needed to shut your brain down and follow orders. In true Militech fashion. Nice. Nu ką, toliau, mažiau kalbų, daugiau darbų. Girdi, kapitan, please, next, stealth, oh, no, ne, nekenčiu šito, nes niekad neišeina stealth padaryti. Nu, neišeis, drauguži, tu mano mielas. Ai, su viduriniu pelės, taip, su ratuku, taip ir galvojau, blemba. Taip ir galvojau, bet kažkodėl neleido spausti iš pradžių. Okay, mums čia dabar... What the hell, kas čia vyksta? Man čia per daug technologijų galva neišneša. O tai mes dabar negalim jų hakint, pavyzdžiui. Ar mums reikės būtinai matyt? Ne, neleidžia hakint, tiesiog mums reikia sėlint. Kokia nesąmonė? O, blemba. Nice. Now, move slowly towards the exit. Stay out of sight. Holy shit. Vos nepamatė. Galim dabar prabėgti tiesiog. Nova, well done. Easy. Security systems. Now the same thing, only with the camera. Oh no. O galim hakint. Nu, vai. Vai, I can't. Kas čia? Irgi kamera, aš nesprantu, nes neleidžia. Pala, hostile cameras can detect you have orange scanning beams, while friendly ones have green beams. Cameras will detect you if you enter your field of vision. Va? O tai, okay. V, you're not a gonk-brained Militech recruit. Get moving. Ne, tai supranti, bet tai, o kaip man? Kodėl? Nepastebėjo? Nežinau, kodėl susileidau vieną į vieną, bet... Ai, viskas? Nice, easy. Čia jeigu tiek stealthin, tai baikit. Baikit čia. Va, viens ir du. Ai, dabar muštis mokin. Tai, nu, tai pagaliau, prie reikalo. Ten hakint kažką, kameras. Ne, nu, tai iš karto. Va, babaim. Ne? O, ble, šitas didelis. Ok, atsiprašau, restartuojam. Perkrūnam kompą, davai. Enter the arena, sneak up. Reikia sneakinti jį. Ble, šitas didelis. Bet šito, jo, šitas per didelis, kad jį paimt. Enemies at much higher level than you marked with, aha, su kaukale. Jie gali iš mūsų išsilaisinti ir juos yra labai sunku įveikti. Tai reikia apgalvot prieš raunantis ant jų. Ai, va, mūsų lygos duos. Mūsų svorio kategorijos. Tap, perform a fast attack. Okay. Tai čia fast attack buvo. Ok,
to perform a fast attack combo, press while the previous attack is being... Ai, tipo, kol muša. Ai, tipo, iš karto du. Hold to charge a strong attack, then release to perform. Okay. Bam! Knockout. Will change your stamina. Oh my god, čia bus netgi ištvermė. Negalėsi čia tiesiog per gata. Bim, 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 išilės. Rautis. Čia reikės žiūrėti, ar dar nepavargsti. Your enemy is blocking in the stand, strike him, see how your attacks affect him. Okay. Tai čia jisai dabar ginsis. Bus biš protingesnis jau. Bum! Nelabai padėjo, tak, gynyba, ne? Žiūrėk. Bim, bam, bum. Bam, on stamina į pabaigą. Fast attacks will not damage a blocking enemy, only strong attacks can break their blocking stance. Okay, okay. Taip pat tik tai, bim, šitas gali išvežti iš vėžių. Supratau. O dabar mums gintis reikės, okay? No problem. Hahaha, atgal gavai. Stamina cost for blocking. Shit, netgi blokavimas kainuoja. Okay, šiaip žiauriai gerai padaryta šitas dalykas, nes per kitų žaidimus tiesiog varai, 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 be jokių galvojimų, nereiks smegenų naudo. Čia biškį reikės pagalvot, pasižiūrėt, ar turi energijos, gynybai reikės pasiruošti ir taip toliau. Tai man tas patinka, kad įdėta darba yra į tą combat. O, bim, bim, bam, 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 babim, bam, bam. Bam! Nu ir done. Oh, shit. Jo, jo, čia biškį reikės pasižaist. Oi, tu kai čia pramazinai, seneliuzai. To counter an incoming attack, press, aha, to block just before getting him. Just, ai, tik prieš smugiuojant tą, kad counterintų. Okay, okay, okay. Now this fool loses his footing every time he swings. Use that. Va, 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 va. Bet čia reikia gerą timingą turėt. Blamba. Va. Iš karto atgal automatiškai. VSD to dodge in direction you wish. I like that. V, wanna see this fool punch in air next. Don't let him land anything. Easy. Kas dabar? Use all techniques you have learned so far to defeat the enemy. Viską pamiršau. Viską pamiršau. Tu galim gulinti prilupt. Rimtai. Tiek tai reikėjo. Oh my god, katana, nice. I like this. Aha, su katana irgi gintis galim. Greitos atakos yra. Šitą tą reikia nepa... Nu tai užbaigiam. Oi, iškirto mane biškį. Viso. Guli. Sėdi, atsisėdis. Ai, tipo dabar reikės nugalėti priešus, belė kaip, svarbu jos nugalėti. Tipo viską ką išmokau. O, wow, what the fuck? O tai aš neturiu... Oh my god. Tai čia nesąžininga, aš coverio neturiu. O tai kaip man mylą tek pasimti? Katana. Katana už pirmą ginklą. Ok. Defeat all enemies, dar vienas enemy. Nu ateik, ateik, nesislėp. Damo. Good stuff. Looks like you're cruising already. Yep. Easy peasy. Nu tai sveiki. A jau viską padariau, galiu būt kareivis. Dėkui. Woohoo. Nice. Patiko man šitas tutorialas, šiaip tutorialai užknisa, bet šitas buvo visai fun. Not bad, huh? Šitas buvo visai fun. Exit, time to work. Let's go.
Neriam į žaidimą pagaliau. The Rescue. Ką čia reikės gelbėt? Tai kaip suprantu, tos bitch nebereikia žudyti jau. Ten jau praeitis, tai ne mūsų darbas ten. Dabar savo dalykus darysim. Bet aš nesuprantu, tipo, kodėl mes už korp būsim tą pusę. Tai kaip čia asocijuojasi korp mano kelias pasirinktas, jeigu mes vat, vis tiek su street bahūrais duodamės. Čia man pačiam reikės paspausti, ar čia jau ateity liftai normaliai veikia, kai įlipi ir važiuoja. Kur tu galvoji, kad nori važiuot. T-bug. Sandra Dorset. Target's biomon went mute a couple hours back. Suspected abduction. Target could have possibly flatlined already. Not sure you're in time. Ai, kažkas. We. Sure you're on phones, but that don't make you any less part of this squad. Squad. Charming. Bug, could at least try to be nice. You want nice, supportive? Call a damn helpline. Tai kažką gelbėt reikės, bet nežinom, ar dar tas žmogus, kurį reikės gelbėt, dar yra gyvas. Nes, kaip suprantu, ten kažkam jau daro arba padarė. Negero. Ką aš žinau, čia kažkoks dalykus duoda, rinksiu. 1237? Visokių še renku. Bet realiai visokių še renku. O. Nepaslėp. Nelys. Įsivaizduok gyvent tokiam barake, aš tai tikrai neįsivaizduoju. Door. Open the door. Yes. F. Breaching. Nu tai zveiki. No profile. Tyliai sakė. O, lagaminėlis, galima atsidaryti. Tušis, nice. Muzika tai gerai. Kala. Kas išjungia? Pala, aš gėrimą renkuos. Uff. Sandra Dorset's protected under Echelon 2 Corpo Immunity. Our girl's top shelf. This one's packing black market Zeta Tech repros. Typical back alley fix-ups. Not our lucky gal. Okay, tai kažkokia immunity turėjo apsaugą tą paną, tai tipo, kaip suprantu, vertinga. Vertingas žmogus buvo aukštos klasės. Aukšto luomo. Okay, open. Pendejos ahead. Tai čia bus dar tų priešų. Žia rimtai. O galima jį tyliai prisėlinti? O! Nice! I like this. Galima aš apsilūtinsiu Hebrantas dar pakeliui. O, kažkas čia. Renku viską, nes paskui, ką aš žinau, prireiks kažko, neprireiks. Ta muzika jau per garsiai man galą, nemeluosiu. Kas čia yra? Na, jis pasėmė. New shout kažkokį gavau. Plat, sutabo. Ai čia mūsų draugelis. Dual skalpelis. Nu tai čia reikės, jaučiu. Pala, o galim jos nuhackint? Breach protocol, rubber, optic, short circuit, breach protocol. Va, šitą norėjau padaryti. 55, 1C. Installed. Tai kas jam atsitiks dabar? Ar aš nieko nepadariau? Ne, aš čia tikrai... Putas, madres! Aš nesuprantu, ką aš padariau. Aš nesuprantu, ką aš ten įsihakinau pas jį. O, blembo, kiek man gyvybių nuėmė. Eina, savo. Ai, aš iksą galiu panaudoti. Nice. Oh shit. Aš tai hard. O tai kaip man jo ginklą pasimti tą?
Ну давай, гнида, покажи! Гнида, покажи! Русишкой, да, найс! О, бля, перерти, перертиш! Kaip man paimta ginklą? Kaip, kažkai, greitai ataką darytis, kad būtų, pavyzdžiui... Pavyzdžiui, kaip greitą ataką pasidaryti, kad... Turi ginklą ir taip pam iš kumščių. Oh, shit. Panika. Viską rankų, nežinau, ko reiko, ne. Kas ten už sienos? Okay. Nu mirk, for fuck's sake. Kiek jisai nemiršta, šakės. Shit, where the hell's our target? Look around, gotta be there somewhere. Okay, mums targetą mūsų reikia iškoti, bet pirmiausia, apsilūtinkim. Kaip PUBG. Sakau, viską renku, net neįsivaizduoju, ką gavau, ką galiu naudoti. Tiesiog vieną ginklą turi viskas, o čia kažkas... Ai, čia health, tas dalykas. Čia ginklai kitokie ar skinai tiesiog keičiasi. Visko, pilna, nežinau, ką renku. Batus gavau. Čia kažkas ir čia kažkas. Ai, čia pika body. Nenoriu aš to body, kaip man jį numesti. Žodžiu, okei, nebestumkim čia laiko. Čia siena išgriauta, čia šardas kažkoks. Jup. Gal už to šardas bus galima kažką tai upgreidintis arba pasigaminti, tai aš jaučiu jos reikia rinkti. Čia jaučiu negalim išeiti, no problem. Tiesiog aš noriu pasidaryti, pasižiūrėti aplinką. Ir ką pasilūtint galima. Čia creepy as fuck. Čia buvau aš galėjau čia praeiti. Okei, no problema, pendejo. Taip, atrodo viską susirinkau. Va. Pagaliau paėmė ginklą nuo žemės, kodėl prieš tai nepaėmė, nesuprantu. Viską renkam. Bet tai kaip lietai aš einu su jo. Ugh, tai... Kai dėjau į širdį. Eina, saučiai. Kiek visko. Ir butelį, nu žodžiu. Okei. Jesus fucking Christ. Kas čia vyksta? Ai, mums reik... Ai, čia mūsų... Čia tas, kas mes ieškom? Think I got her. Got her target. We make it? She alive? About to find out. V, Jack and Tor Biomon. Need to know what we're dealing with. Check Biomon. Oh, good. Tipo, mes galim... What the hell is this? Iš plaštukos ištraukė OSB flešiuką. Sandra Dorset, NC57044. Sandrutė. Trauma team platinum. Platinum? Shit. Trauma should have swooped in if she sneezed. Guessing they jammed the transmitter, Sig. Looking at a hacked Biomon. Platinum membershipas Trauma Team, tai kaip suprantu, tipo, turi ligoninės Platinum partnerystę, narystę. Tipo, už kiekvieną nusičiaudimą turėtų atvaryti ją gelbėt. Nesuprantu, kas čia vyksta. USB tik matau ištraukę. If you are conscious, assume recovery position now. An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to arrive at your location in... Ai, atvarysiu 190 sekundžių gelbėti. Will be here in 3 minutes. Your premium plan will cover 90% of the projected cost. 9% tik padengs. Pobrecita. Let's get her off that ice. Pick up. Okay. Nu taip, grinai, futuristik. Už viską mokėti reikia. Visokie membershipai, kuo daugiau pinigų. Tuo daugiau pagalbos gali surasti. Kaip ir dabar turbūt, panašiai. Bet čia netgi membershipas yra šitam
mediciniai pagalbai, čia tai žiauru. Tipo, turi membership ar vis tiek dar dasimokėt turi. Klasika, klasikinis kemas. Ok, tai kaip suprantu, ta trauma team atvaro, jas išgelbėt, čia kaip ir greitoji pagalba. Tipo, jeigu turėtum bronzinį partnershipą, trauma team, tai nieks nevažiuotų tas net gelbėt, iškart morgą siūst. Kaip man, aš negaliu pelės valdyti. Ok, Jezus Marija, 1, 2, 3, 4, 5, atsiprašau, kad gyvenu. Wait for trauma team to help Sandra. O taip ir bus, kai Elonas Muskas visą pasaulį užvaldys. Ne, ne, maladėts, Muskai, taip ir toliau. Norėčiau taip gyvent, būtų įdomu iš tikrųjų. Entertaining būtų tikrai. Tai va, jaučiu tiek šitam kartui. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu žiūrėjot šį epizodą, sekantys epizodai ir žaidimo tiesinys bus mano Twitch kanale twitch.tv/sltrepublic. Aprašyme paliksiu nuorodą, tai užeikit ten, šiandien streaminsiu, jeigu spėsit pamatyti šį video 7 val. Vakaro Lietuvos laiku ir visada streaminu panašiu metu. Susitiksim ten, ačiū, jeigu žiūrėjote šį video, nepamirškite paspausti like, jeigu žiūrėjote iki šio taško ir jeigu žiūrėjote iki šio taško, parašykite, ar norėtume daugiau kažkokių gal kitų žaidimų serijų, nebūtinai Cyberpunk'o, kad kelčiau juos į YouTube, taip kaip serijos, taip kaip dariau su The Last of Us. Tai jeigu norite tokių dalykų, parašykit komentaruose, pakomentuokit jūsų įspūdžius apie Cyberpunk'ą ir palikit mygtuką like. Jeigu norite įsigyti šį žaidimą, nepa.com, nuorodą aprašyme, kodas LTU Republic. Tai tiek, šiam kartui, su jumis buvo LTU Republic, ačiū, kad žiūrėjot ir sakau jums, ate.